Va. Truputėlį pradėjo strigti. Nu, ta prasme, nestringa labai smarkiai, bet jaučiasi, kad toks strigeliukas. Tai įsiardžiau pedalus. Čia dar tepalo sočiai atviršutinėje dalyje. Bet va ši čia, kur prie švaistiklio tepalo beveik nėra ant guoliukų. Sausi, sausutėliai guli. Tai va aš įsiardžiau. Išsivaliau viską, pertepiau per naują. Pasižiūrėsiu į veržimą, pasižiūrėsiu, kad lengvai suktųsi. Matot, tokių darbų nereiktų atlikinėti, jeigu dviratis būtų naujas. Tačiau dviratį aš jau esu įsigijęs 2000, jei neklystu, 15-ais. O šitas dviratis yra 2012 metų pagamintas, bet nu, dar gal 13-ais buvo pardavimi. Tai jis tarnavo pas Daną, jo Danijoje, iš Danijos jį nusipirkau šitą dviratį, jis ganėtinai senas. Jau reikia tokių dalykų pasižiūrėti, kad būtų, kaip aš sakau, viskas veiktų nepriekaištingai. Nes, matot, čia ne 2, ne 3 kilometrai, kad tu galėtum. Ai, kažkas nepatiks, parsivešiu aš ir kažką. Nu, aišku, ir taip gali nutikti, bet reikia susižiūrėti visas šitas detalės, viską mazgus. Tai vat, pedaliukus persirinku. Pabandysiu per redačiaus tą įsisukti. Simflexas įsiplauti, grandinę įsiplauti, susitepti. Gal net priekinį ratą įsimsiu kaladėlės, nes manęs ten kažkaip nelabai tinkamai veikia. Bet kai aš užsakiau, man atrodo, kažkurioje tai video, kad kaladėlės mano dviračiui tai 16 eurų, tai biški nepigu. Bet manau, kad atpirk visi tie dalykai. Tai. Toliau krapštausi ir žiūrėsim, ką toliau parodys. Va, jau dabar vieną sutvarkiau šitą. Bet žiūriu, kad va čia įtrūkimas, bet va, gražiai sukasi. Reikia surasti tą dalyką, kad neklibėti į šonus ir suktųsi švelniai tarpinį variantą. Čia neklibo, bet va, matot, nepasisuka. Tai vat ilgesnė kelionė gali būti, kad ten va šitoj pusėje jau nėra visiškai tepalo, nes kai lyja, tai čia persikreipia, dar čia sugadinta tokia dalykų. Dar labai knieti man va čia atsisukt, pasižiūrėt, kas ten. Susitepti reiktų, žvaigždės išsiplauti, išsivalyti. Kojelę va pasiilginau, kad jeigu tašės būtų, kad išlaikytų svorį. Ir galinės kaladėlės pasikeitęs, čia viskas tvarkoj, dėvisi puikiai viskas. Čia reiktų irgi gal pasižiūrėti, kaip su kaladėlėm reikalai. Aha, čia tokių yra niuansėlių. Karšta gerai. Dabar bandysiu va šitą sėdynę atsisukti. Ir gal pabandysiu kitą prisitaikyti nuvažiavęs. Arba reikia su visu kotu pirkti. Su visu kotu, jei pirksiu su visu kotu, tai norėsiu, kad būtų amortizatorius įdėtas. Minkščiau važiuojasi, nes su šita sėdynė tikrai nenuvažiuosiu iki Klaipėdos. Ką toliau? Va čia prožektoriuką pritaikiau, va taip va. Nežinau, gal čia nėra pats geriausias variantas, bet kaip tašė susidėjo, nėra kur jo pritaikyti. Ką pasakyti norėčiau, tai kad jei turi seną dviratį, va kaip aš ten dėsna, tai aišku nesiskaito, bet ir šitas ganėtinai senas, tai va 2012 metų, tai 10 metų dviračiui, tai ir nieko pats nemoki, nežinai. Tai gal geriau tą seną dviratį parduoti ir nusipirkti gerą naują dviratį. Nes mano atveju tai ką, tokie visi niuansai, tai prailginimai,
sutepimai, sužiūrėjimai guolių, vat, šitų vat, kojelių pasižiūrėjimas, išvalymas, sutepimas. Nu, jisai užima begalę laiko. Ir jeigu sezono metu tu nuvarysi dviratuką, kad jie apžiūrėtų, meistras, pigiai nebuvo, žinokit, nes laiko daug atima. O kadangi dabar jau viskas subrangia, tai reikia skaičiuotis, kaip aš jums ir sakiau, su žemės ūkio technika. Gal geriau kartais nusipirkti naują daiktą, negu atkelinėti seną, jeigu tu nieko nemoki, nes guoliai, visokie ten įvorės, tas pats čia su dviračiu, tai va žvaigždės, grandinė reikia naujų, ten va tai guolius persižiūrėti, čia guolius, čia va prailginta 16 eurų, kaladėlės 12, 12, diskai jau eina irgi į pabaigą šaibom, tai kai dedi, čia tik detalių kainos, tai tikrai kosminės. Dabar sakys, tai ką, galima nusipirkti iš Maksimos dviratį ir su juo puikiai minti ir važinėti. Taip, galima iš Maksimos, aš įrodžiau, kad galima ir su Desna važiuoti, tai. Čia kaip kam patinka, jeigu tu turi savo nuomonę, kad iš Maksimos važiuoti dviračiu, važiuok iš Maksimos. Jeigu kitas turim, kad ten perkam naujausias modelis, pirkit naujausias modelis. Man nuo to nei šilta, nei šalta. Tiesiog aš rodau tai, ką aš pastebiu ir ką žinau. Man šitas dviratis limpa. Nežinau. Nu, jis limpa. Jis jau gal kažkaip išaugęs, reiktų atsinaujinti, bet nu, man jis patinka, tinka ir aš dėl to jį dar taip krapštalioju. Labai įdomu. Kad, vat aišku, aš jau įsiržiau tą dviratuką. Labai įdomu, kad guoliai švarut švarutėlį. Čia aš aišku pastumau dabar tepalą šitę. Tepalo yra ten gausiai visur. Tai darau prielaidą. Arba čia jisai nuo naujo, niekas jam nedaryta, netepta, profilaktiškai nežiūrėta. Arba pasirinktas netoksai tepalas. Gali būti ir taip, ir taip. Tai aš dabar ką naudoju specialų guolinį tepalą, jis yra toksai tasesnis. Ir kiekvienus guolius persitipu. Matėt, kai važiavau 3 dienų iššūkis buvo važiuoti į darbą su dviračiu, tai kažkokie garsai pradėjo sklisti iš priekinio rato. Tai vat, manau, dėl šitos priežasties ir yra, kad guoliai sausutėliai. Ten labai įdomiai, ten yra vat teplo, o vat čia jau nebuvo, va, kur guoliai rieda. Tai aš vat truputėlį jam įtepu. Aišku, čia niekas jau nesimatė, bet judam į priekį. Kas liko? Liko ratas priekinis. Pėdutės sutvarkytos, sukas lengviai, galinį ratą pabandysiu įsimti. Grandinės įsitepti, susiprasme įsiplauti. Galinį perjungiją irgi visą įsirdysiu, pasižiūrėsiu, persitepsiu. Šiaip senas dviratis tikrai, bet jau kokybiškas, viskas. Vat, ta prasme, iki tokių smulkmenų, kad vat, paprasta šelė ir vat, čia yra salnykėlis. Kad nepapultų, nu, joks purvas. Tai tikrai kokybiškai padarytas dviratis. Va, lietuolio sutepiau trosiuką. Nes kažko tai vėlavo galinės pavaros. Ir dar pastebėjau tokį dalyką, kad va čia yra jau prapuvę, prabrūžinta va šita vieta. Tai taipogi va apkarpysiu ir uždėsiu kembriką, kad daugiau nebrikstų ir laužimo nebūtų ir trosas vaikščiotų. Nu, labai lengvai. Thank you.
viskas. Va, ką padariau. Čia tokis sprendimas. Aišku, klijai gal šitiek nelaiko. Bet jis neužsilaužė. Ir nestringa trosas. Kai nestringa trosas, nėra taip, kad spraktelnim va čia ir nenumeta žvaigždės grandinės ant kito žvaigždės. Manau, viskas ledas dabar. Beliko nuvaryti, nusipirkti sėdinę. Veitrodėlį va čia būtinai kažkokį įsigaminti. Ir ką aš dar pasirašiau? Kažką pasirašiau, bet pamiršau jį. Šilta. Visas tepaluotas. Pirštinės guminės. Kelis kart jau suplyšo. Nežinau, ką jums pasakyti gero. Prasiknesau, kiek čia. Geras 4 valandas. Viską įsiplovau, viską įsivaliau. Manau, šiandien tiek. Reikia susižiūrėti, kokius daiktus imsiu. Bet čia jau ne šitam video bus, bet kitam video. Susidėlioti, ką imu, ko neimu. Gražiai susipakuoti ortlėbo tašytės. Ir sufilmuoti jam, ką pasimsiu. Kad grįžęs galėčiau jum parodyti, papasakoti, kaip sekėsi sumontavęs video. Daugmaž taip ir atrodys mano dviratukas, visas sukomponuotas. Nesunkus tikrai. Einu pakelt, pavažiuoti pogi einu. Kažkaip mėgmaišės va čia susikišo, tai aukštai gavosi. Trūksta vienos padėties bagažė, kad va čia nusileistų, tai būtų gal idealinio. Bet manau, viskas zeba. Tokia. Kažiai nepratrins, ne, gal nepratrins. Kas ko, tai turi izoliacijos, bet bagažas tai nekažinkas. Dabar yra tokios dalykas, kad aš noriu papulti į renginį. Fainas renginys, gražus renginys. Pernai buvau su Java, gali pasižiūrėti, kaip man ten sekėsi. Aš ten filmuoti net nesiruošiau, tai iš beleko padariau tą filmų, tą medžiagą. Ten motociklinis renginys. Su kolono lekia jį ten iš Šventosios į Palangą. Bet reikalas tas, kad norėtųsi man vieną kelionę pasirinkti ir padaryti. Arba vieną kelionę su dviračiu, visi su motociklu, ir kitą kelionę su dviračiu. Su dviračiu kelionė 600 km, 6 dienos. Su motociklu ten pirmin atgal suvažinėjai 2 dienos ir viskas. Ir tiek žinių, bet mano draugas Šarūnas nelabai gali. O renginys vyksta jau šį šeštadienį, tai reikia kaip nors iki Šventosios dasikapanot man ar su dviračiu, arba su motociklu. Tai gali būti taip, kad aš čia rūšiu dviratį, vat, viską susidėjau, bet reikės visus va šitus krepšius viską įsipakuoti ir permesti kur, taip, ant javuko. Va. Tai reikės rytoj pasižiūrėti ir Java. Nes po praeitos kelionės Baltic Java šiai nieko nedariau. Jeigu taip atsitiks, kad aš važiuoju su motociklu, ne su dviračiu, tai gali būti 5% kad su dviračiu nebus šiais metais kelionės. Nes 600 km minimum 6 dienos prasideda darbai, atostogos baigėsi,
ir neturėsiu tik laiko. Tai jo. Dar įsprausčiau, kaip galiu pasakyti tokį dalyką, laiką, jeigu vat šiandien yra dienai 15 diena. Renginys 20 dieną. Tai jei išvažiuojam su dviračiais ketvirtadienį, nu, vėliausiai po pietų, mes dar spėjame 20. Tada čia grįžtų. Čia jau pranešu blogą orą. Kaip ir minėjau, jei va čia prasideda blogas oras, pavyzdžiui, grįžtų iš renginio su motociklais, vis tiek su motociklu su JAV grįžtų 21. Tai vis tiek 22, nu 21 neišvažiuosiu, 22 reikia biškį pasilsėti, atgauti jėgas, 23 išvažiuoju, 23, 24, 25, 26, tilpta iš tą savaitę. Tačiau va čia pranešu labai blogą orą. Ką daryt? Kažką padarysiu, galvosiu. Žodžiu. Tu planuoji, bet kai planuoji, taip nieks nesigauna. Tai čia faktas. 100%. Bet vis tiek nenukrypsiu nuo plano. Jeigu nesigaus to 600 km kelionės su dviračiu, tai kažkurį savaitgalį išlėksiu, viskas susidės. Dabar tau įdomu, ką susidėjau krepšiuose. Gal padarysiu čia kitą video, užstatysiu YouTube'e, kad išeitų jisai. Ir parodysiu, kaip tie krepšiuose, kas yra sudėta, ką aš jau ten vežuosi, kodėl manau, kad reikia vežtis. Tik sakau, nemaišyk, aš niekada nesu keliavęs su dviračiu ir taip toli ir taip ilgai. Tai gal mano šmutkės, kurias aš susidedu, netinka kitam, kur keliautojam, o gal priešingai tam tinka, ką aš susidedu, tai čia tiek aš dedusi. Ko dar man pritruko? Gertuvės. Tai manau, nu atšidėsiu visi gertuvę papildomą. Arba, nu, žiūrėsiu, kaip čia bus. Tai va taip ir užsiknisimas, kad ką planuoji, ne visą laiką taip tas gaunasi. Dabar nusprendžiau, kad nesivešiu kompiuterio. Norėjau vežtis kompiuterį ir viską dėti į YouTube'ą. Tačiau filmuosiu filmukus ir saugosiu SD kortelį, taip kaip esu pripratęs, kiekvienos dienos kažkokią tai dalelytę kažką ir grįžę sumontuosiu po vieną dieną, vlogelius sudėstysiu. Tie vlogeliai bus gal ne kiekvieną dieną, bet kas antrą, bet kiekvienos dienos vlogas bus, kaip man sekėsi keliauti, jeigu keliausiu su dviračiu. Jei keliauju su motociklu į tą renginį, tai bus iš to renginio kelionės vlogelis, irgi manau, bet ten dvi dienas užtruksiu važiuoti. Tai dvi serijos ir bus. Tai ką, ačiū, kad žiūrėjai, ačiū, kad uždedi laiką ir susitiksim kelionėje. Jeigu ką labai įdomu, tai nueik į TikToką. Ten, manau, dėsiu keletą iškarpų, kaip man sekėsi keliauti arba tokių epizodų, kur mane vėjas nublaškė. Su tavim buvo Gedrys ir iki kitų kartų.